Sveiki gyvi pirmadienį, rūpiučio 19-ąją. Kaip įprastai, pažvelkime, kokiais įvykiais prasidėjo nauja darbo savaitė. Šiandien vyriausybė pritarė siūlymui 25 litais apmokestinti krovininius automobilius, dezinfekuojamus Lietuvos ir Baltarusijos pasienyje nuo afrikinio kiaulių maro, bei pakeisti ekstremalių situacijų įstatymą, kad šiai problemai spręsti būtų leidžiama naudoti vyriausybės rezervo lėšas. Tai po vyriausybės susitikimo pranešė premjeras Algirdas Butkevičius. Pasakė, šalyje skelbti ekstremalios situacijos šiuo metu nėra reikalo, nes tai galėtų sutrukdyti maisto eksportui. Ekstremalią situaciją bus galima skelbti, jei ligos židinys prie valstybės sienos priartės per 50 km. Minėtas automobilių mokestis galios, kol Lietuva iš ES gaus prašytą daugiau nei 46 milijonų litų sumą, iš jų 35 milijonus litų finansinės paramos tvorai, kuris stabdytų šernų migraciją iš Baltarusijos. Lietuvos vyriausybė dezinfikavimui pasienyje su Baltarusija yra skyrusi 750 tūkstančių litų. Šios lėšos jau baigėsi, tad bus naudojami pinigai skirti kitoms išlaidoms. Lietuvos Respublikos užsienio reikalų ministerija, atsižvelgdama į rugpjūčio 14 dienos įvykius Egipte ir šalyje paskelbtą nepaprastąją padėtį kilusią dėl antivyriausybinių protestų, rekomenduoja Lietuvos piliečiams susilaikyti nuo nebūtinų kelionių į Egiptą, ypač į didžiuosius šalies miestus. Nuo šiandien iki rugpjūčio 26-osios skrydžius iš šią šalį atšaukė ir kelionių agentūros Testur bei Novaturas. Turistai galės keisti savo kelionės datą, pasirinkti kitą kelionę arba susigražinti pinigus. Egipte jau esantis Lietuvos piliečiai kviečia elgtis itin budriai, vengti bet kokių masinių susibūrimo vietų, demonstracijų, su savimi visuomet turėti asmens tapatybės dokumentą. Ir dar apie keliones oru. Planuojama, kad nuo šiandien iš Vilniaus daugės skrydžių į Stokholmą, o nuo rugsėjo vidurio į Amsterdamą. Skandinavijos skrydžių bendrovė SAS keleivius tarp Vilniaus ir Stokholmo nuo šiol skraidins nebe 6, o 12 kartų per savaitę. Darbo dienomis vykdys po 2 skrydžius per dieną, šeštadieniais ir sekmadieniais po vieną. Dažniau į Amsterdamo Šipolio oro uostą skraidys ir Air Lituanica lėktuvai. Ne vieną, bet 2 kartus per dieną ryte ir vakare. Mokyklą lankyti pradėsiantys vaikai rugsėjo 1-ąją gaus simbolinius dokumentus. Pirmoko pasus, kurie šiemet pasieks ne tik Lietuvos mokymo įstaigas, bet ir lietuviškas mokyklas užsienyje, pranešė Švietimo ir mokslo ministerija. Pirmoko pase trumpai supažindinama su Lietuvos gamta, kalba, istorija, išspausdintas Lietuvos himnas pasakojama apie svarbiausių Lietuvos simbolių reikšmę. Taip pat pirmoko pase vaikai ras patarimų, kaip saugiai elgtis kelyje ar gatvėje, galės pasižymėti svarbiausius pirmųjų mokymosi metų įvykius. Šiemet į pirmąsias klases susirinks daugiau nei 29 tūkstančiai pirmokų, maždaug tūkstančių daugiau nei pernai. Iki rugpjūčio 25 dienos keramikos meno gerbėjai kviečiami į Lietuvos kariuomenės Vilniaus įgulos karininkų ramovę. Čia vyksta skirtingų kartų keramikų subūrę simpoziumas Harmonija. Parodoje nesusisiekiantys indai, menininkai kviečia pažvelgti į vieną seniausių keramikos objektų indą, ne tik funkcionalumo aspektu, bet ir per filosofinę prizmę. Indas nėra tik talpa, vaza, urna, dubuo, puodelis. Tai ir dvasios indas talpinantis nematerialius dalykus. Parodos pavadinimas nesusisiekiantis indai kviečia ieškoti dviprasmybės susijungimo įtampos. Čia demonstruojama lakia keramiko fantazija ir interpretacijų įvairovė atspindintys darbai. Besiruošinti Europos krepšinio čempionatui Lietuvos rinktinė šeštadienį sužaidė įtemptas rungtynes su Makedonijos rinktinė. Lietuviai išplėšė pergalę 62-50, laimėjo penktąsias iš eilės rungtynes. Rezultatyviausias buvo Linas Kleiza, surinkęs 14 taškų. Trečiadienį lietuviai Siemens arenoje žais su Suomijos rinktinė, ketvirtadienį su Rusija, o penktadienį rinktinės laukia kova su Čekija. Savaitės pradžioje dangus bus apniukęs, nuo savaitėj persivertus į antrąją pusę ims šviesėti. Rytoj dieną daugelyje rajonų numatomi trumpi lietus, su perkūnija, naktis bus šilta, 12-17 laipsnių šilumos, įdienojus temperatūra pakils iki 21-26, prie jūros iki 20 laipsnių šilumos. Kągi šiandien tiek, atsisveikiname iki rytojaus, darbingos dienos.